Antra nakties. Neaiškus autobusiukas vežantis dar keturis lietuvius išmeta tave prie Tilburgo stoties. Tave lydi tik tavo kuprinė, lagaminas ir miesto naktinėtojų žvilgsniai. Nesuvokdamas, kaip atskaityti visą šį dėmesį, supranti, kad didžiausias turtas, kurį tu turi, yra tas nuostabusis smalsutės doro žemėlapis sudėtas į tavo telefoną, kuriame vienintelis tikslas tą naktį buvo nakvynės namai. Taigi, studijos užsienyje. Kiek jos kainuoja ir ko iš jų tikėtis? Šitą pastraipą tikriausiai yra labiausiai prozinis mano kūrinys. Bet kaip užtikrinti paprastą ir gan stabilią savo studijų pradžią? Visų pirma, reikia atkreipti dėmesį į tai, kiek kainuoja pasiruošimo aplikavimo procesas. Nes dažnas iš mūsų apmąsto būstą ir pragyvenimo kainą, bet neatsižvelgia į priešlaikines išlaidas. Didžioji dalis universitetų reikalauja specifinio anglų kalbos testo. Pagrindiniai pasirinkimai yra du – Jeltsas arba Tofelis. Jeltso kaina siekia 210 eurų, o Tofelis kainuoja 200 eurų. Abiem šiam testam dažnas ruošiasi ir lanko kursus, kurių kaina gali siekti ir 300 eurų. Prie šių išankstinių kainų prisideda ir atestato, ir dar netgi rekomendacijų vertimo kaina, kuri gali siekti 40 eurų. Būkite pasiruošę pakloti tų nuostabių žaliųjų ir prieš iškeliaujant už jūrų marių. Dar prieš gaunant įstojimo patvirtinimą iš universiteto, svarbu pradėti ieškoti būsto. Bent jau Olandijai situacija su gyvenamąja vieta yra tikrai komplikuota. Daug studentų nesugeba rasti erdvės dėl esančio didelio nuomojimų kambarių miestuose trūkumo. Tad jeigu nesi Olandas, ir kad ir kaip jis įskambėtų, nesi mergina, tavo šansai apsigyventi pasidaro tikrai mažesnė. Tikiuosi, kad sėkmė jums nusišypsos ir ras tą nuostabų kambariuką, į kurį tilps visas jūsų džiaugsmas. Nes jeigu jūs kažkokiu neįtikėtinu būdu sugebėjote rasti tą kambarį. Sveikinu, tačiau atėjo antroji linksmoji dalis – nuomos kaina. Kalbant apie Olandiją, padoraus kambario kaina prasideda nuo 350 ir gali siekti visus 600 eurų kas mėnesį. Tad būtinai pasiskaičiuokite savo biudžetą ir būkite pasiruošę mokėti net kelis šimtus eurų nekilnojamo turto brokeriams. Linksmiausia, bet dažnai finansiškai užmirštama studijų dalis – vakarėliai, barai ir galbūt, tikiuosi netgi, muziejai. Šios išlaidos priklauso nuo jūsų ekstremalumo, bet jeigu jūs esat pasiruošę išgerti prieš einant į barą ar klubą ir ten suvartoti tik porą alaus ir nesat absoliutus vakarėlių liūtas, 50-100 eurų per mėnesį Olandijoje, Anglijoje ar Danijoje turėtų būti pakankama suma. Aš asmeniškai savo biudžetą skirdau apie 70 eurų per mėnesį šiom linksmybėm. Maistas. Šis daliukimbenzananas priklauso nuo jūsų dedikacijos studentiškam gyvenimui. Labai norint, yra įmanoma išgyventi iš 60 eurų skirtų maistų. Bet siūlau maistui skirti bent 120 eurų, kad galėtumėt bent šiek tiek padariau pavalgyti, ir kad mama jūs atpažintų grįžus iš studentiškų gastrolių. Prie maisto galime pridėti kitus pirkinius kaip rūbus, įvairias smulkmenas ir, aišku, lauktuvės namiškiams, kurioms reikėtų skirti bent 50 eurų kiekvieną mėnesį. Universiteto kainos priklauso nuo šalies, bet tikrai būkite pasiruošę susimokėti ir už tokias priemones kaip pinigas skirtas studijoms ir transportą iš arba į universitetą. Aišku, jeigu gyvenate truputį toliau nuo šio žinių lobyno. Taigi, įsigint viską, ko iš jūsų prašo universitetas, atidėkite tam bent 80 eurų per mėnesį. Apibendrinant visą mūsų šiandienos pinigų kartą, įprasto vakarų valstybėse studijuojančio studento mėnesio išlaidos susideda iš būsto nuomos 500 eurų, linksmybių 100 eurų, maisto ir smulkmių 170 eurų, knygos ir transportas 90 eurų. Taip pat studijų programos kaina priklauso nuo šalies, bet šį skaičių tikrai prisidėkite prie bendros sumos savo biudžeto kūrime. Ir aišku, jokių būdų nepamirškite santaupų ir savojo labai svarbaus emergency fondo, kuris padės jums tomis tamsiosiomis dienomis. Bendra suma gaunasi nei maža, nei labai didelė. Visi 860 piniginių europietiškų vienetų. Į vieną, aišku, 12/1000 tūkstantmečio. Studijos užsienyje yra nuostabi patirtis, kuri gali nešti visai be įspūdžių, pažinčių ir gal ne diplomų. Bet
Čia patirtis būtų tikrai į galą maloni, reikia išmanyti finansus. Ar jūs remia tėvai, ar jūs naudojate savo sunkiai uždirbtas santaupas. Skaičiuokite ir planuokite tuos nuostabiuosius žalius mažylius. Gerų studijų ir iki kito karto.